Jau jubiliejinį 20-ąjį kartą Litexpo parodų rūmuose duris atvėrė statybų ir remonto paroda Resta 2013. Šiemet joje dalyvauja apie 530 bendrovių iš 12 pasaulio šalių. O lankytojai išties gali rasti patarimų, atsakymų jiems rūpimomis statybų, nekilnojamo turto, intelektinio būsto sistemų, aplinkos tvarkymo temomis. Pastaroji beje tapo šių metų akcentu. Aš manau, kad per tas dienas, kol veiks šita paroda, tikrai labai daug Lietuvos žmonių atvažiuos ir pažiūrės. Todėl, kad norint gyventi, norint geriau gyventi, reikia statyti, reikia kažkur tai plėstis, reikia namus vaikams, savo įmonės ir pagrindas yra tai, ką šiandien parodo geriausio, moderniausio, ką galima pamatyti šitoj parodoje. Parodoje kasmet pastebima vis didesnė informacinių technologijų įtaka statybų būsto priežiūros sektoriams. Brangstančios komunalinės paslaugos ir noras efektyviai valdyti būstą ne vieną rastos lankytoją paskatino užsukti prie šio 5 kontinentų komunikacijų centro protingų pastatų arba Smart Building stendo. Šiųmetė įmonės naujovė išmanioji skaitiklių nuskaitimo sistema. 5 kontinentų komunikacijų centras tradiciškai dalyvauja kasmetinėje statybų parodoje Resta. Šiais metais, kaip visada, turime stendą su Smart House logotipu ir su mūsų išmaniom protingo namo sistemom. Šiais metais pristatome tradiciškus jau mūsų valdymo sprendimus, kas liečia apšvietimą, žaliuzių valdymą, buitinių prietaisų valdymą. Ir be to, šiais metais pristatome išmanėją nuskaitimo sistemą, kitaip sakant, Smart Meteringą. Išmanioji nuskaitimo sistema Smart Meteringas leidžia nesirūpinti savo skaitiklių duomenų nurašymu. Sistema pati atiduoda skaitiklių parodymus į serverį ir iš ten jau žmogus gali prisijungęs prie savo asmeninio kabineto valdyti savo suvartojimus. Tame kabinete iš karto apmokėti ir sąskaitas, nusistatyti savo limitus. Beje, šią naujovę pirmieji išbandys didžiausio lofto projekto Rytų Europoje Loftown gyventojai. Šią sistemą sėkmingai diegiame mūsų projekte Loftowne. Ten, reiškia, jau gyventojai turės šitą funkcionalumą ir veiks šitą išmanioji nuskaitimo sistema. Taip pat žmonės prisijungia prie savo asmeninio kabineto, kuris bus mano-loftownas.lt. Su savo prisijungimu ir slaptažodžiu galės valdyti savo suvartojimus, matyti suformuotas sąskaitas, nebereikės lysti po kriauklę ar ieškoti skaitiklių, kad nusirašyti duomenis. Sistema tai padarys už gyventojus. Labai džiaugiamės, kad Loftown pirmasis projektas Lietuvoje, kuris įdiegė protingo namo apskaitą. Šiai dienai galime realiai pasiūlyti naudą žmogui jau sekti savo turimas ir būsimas išlaidas už turtą. Tai reiškia tuo, kad jau rūpi ne tik tai kvadratinis metras, bet ir išlaidos už kvadratinį metrą. Esame Restos parodoje. Trečioje salėje išsamiai konsultantai gali supažindinti, kaip šita sistema veikia. Tuo pačiu kviečiame į atviras durų dienas, kurios vyks gegužės 1 dieną, kur žmonėms galima bus parodyti, kaip atrodo mūsų projektas. Parodoje aplinkos ministras pastebėjo intelektinių pastatų ir išmanių paslaugų proveržį nekilnojamo turto statybų rinkoje. O Lietuvos statybininkų asociacijos prezidentas Adakras Šeštakauskas pasakojo, kas laukia statybų sektoriaus šiais metais. Tai labai gerai ir aš manau, kad jos iš esmės veršis ir dar daugiau. Išmanusis namas, išmaniosios technologijos ir kiti dalykai. Ir būtent tokių parodų buvimas ir vienas dalykas pasirodymas, kas yra, antras dalykas patraukimas viso proceso. Aš apsirikau sakydamas, kad jau pasiektas dugnas. Praeitais metais buvo dar šiek tiek kritimas, nedidelis, bet vis tik tai. Na ir šie metai nemanau, kad tie ko nors bus geresni, tiesiog prielaidų nėra. Europiniai pinigai, dar yra, bet į pabaigą eina. Investicijų žinoma mažai, objektų pradėtų ir, arba mažai finansuojamų, arba kaip nors nesikoncentruojama, taip kad nėra tų prielaidų, kad bus žymiai geriau. Taigi visi besidomintys statybų, remonto, nekilnojamo turto, efektyvaus būsto valdymo naujovėmis balandžio 24-27 dienomis skubėkite Lietuvos parodų ir kongresų centrą Litexpo.